Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Kaip smagu pravėrus langelį, pamojuoti mažytei žvaigždelį, pakalbėti su ja truputėlį ir klausytis gražios pasakėlės. Labas vakaras, mėly vaikai. Tikiuosi, esate visi sveiki, linksmi ir optimistiškai nusiteikę. Praėjusį šeštadienį mes kalbėjome apie optimizmą. Mano draugui Triušeliui niekaip nesisekė išmokti važiuoti dviračiu, bet pagaliau vis tik jam pasisekė. O štai ir Triušelis. Sveikas, sveikas, tu kaip tik laiku, laida jau prasidėjo. Labas vakaro, žvaigždelė! Sveiki, mano mėly radio draugužiai! Aš, Triušiukas, labai džiaugiuosi, nes išmokau važiuoti dviračiu. Pasižiūrėk, vakaro žvaigždelė, kaip man gerai sekasi. Matai, kaip gerai važiuoju. Ar tu atsimeni, ko klausiai praėjusį šeštadienį? Aš klausiau? Kad mano pukuota galvelė nelabai prisimena. Gal tu pasakyk? Triušiuk, juk praėjusį šeštadienį mes kalbėjome apie optimizmą. Ir tu pasakei, kai sekasi, lengva būti optimistu. O jeigu nesiseka, kaip tada būti optimistu? Taip, dabar prisiminiau. Pirmiausia, norėčiau paaiškinti, ką reiškia optimizmas. Išvertus iš lotynų kalbos, optimus reiškia geriausias. Optimistas yra linkęs viską vertinti teigiamai, įžvelgti visuose dalykuose gerą, o pesimistas linkęs viską vertinti neigiamai. Išvertus iš lotynų kalbos, pesimus reiškia blogiausias. Ai, supratau, pesimistas dažnai būna surūgęs, paniuręs ir sako, kad viskas blogai, viskas čia nesiseka. Oi, Triušeli, praėjusį šeštadienį tu toksai ir buvai. Aš? Na taip, kai tau nesisekė važiuoti dviračiu, tai tu be galo pykai ir buvai tikrai labai surūgęs. Oi, man truputį gėda. O jeigu tau kartais atrodo, kad visos tavo dienos yra pilkos, liūdnos, tu tik atsimerk ir apsidairyk. Pasižiūrėk, koks yra spalvotas pasaulis, kiek daug gero jame. O jeigu kažkam liūdna ar nesiseka, tai aš ateisiu ir pasakysiu, ei, draugužiai, žinai, ką man irgi nesisekė, bet aš nenuleidau rankų ir man pasisekė. Ir tau bus viskas gerai, neliūdėk. Na, o dabar kviečiu pasiklausyti ištraukos iš radio spektaklio, kaip Dovydas nugalėjo Galijotą. Vaidmenis atlieka berniukai, kurie gyvena Vilniaus vaikų globos namuose Gili. Raudonskruostis, gražiai nuaugęs Dovydas, prieš šitą milžiną atrodė lyg vaikas. Tačiau jis neišsigando Galijoto, jis nutarė su juo susikauti. Dovydas tarė. Nebijokite Galijoto, aš su juo stosiu dvikovon. Viešpats, kuris mane išgelbėjo nuo liūto ir meškos, išgelbės ir nuo šito kovotojo. Ei, galiūne, aš tavęs nebijau. Einu pasirinksiu iš upės kelis akmenukus. Aš Galijotas, stiprus kovotojas. Visi bijo manęs. O tu kas? Tik maža musė prieš mane. Kam tau tie akmenys? Maža musė akmenys renka. Oi, kaip aš tavęs bijau. Na, eikš, arčiau.
Dar arčiau. Tu ateini prieš mane su kalaviju, ietimi ir durklu. Tačiau aš tave nugalėsiu. Visa žemė sužinos, kad viešpats gali išgelbėti be kalavijų ir ietės. Nesąmonė. Visa tai nekai. Aš esu patyręs kovotojas, apsiginklavęs ietimi, kalaviju ir durklu. Mano priekyje eina skydnešys, o tu esi tik vaikas prieš mane, tik maža nekinga musė, prisirinkusi iš upės akmenų. Eikš, eikš, arčiau, dar arčiau. Įdedu akmenuką į svaidyklę, gerai įsuku ir paleidžiu. Oi, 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 oi! Dabar visa žemė sužinos, kad viešpats gali išgelbėti be kalavijo ir ietės. Kartais prieš kažkokią problemą ar sunkų uždavinį mes jaučiamės mažai lyg Dovydas prieš Galijotą. Bet jeigu mes tikėsime Dievą ir nuoširdžiai prašysime jo pagalbos, kai mums būna sunku, tai mes su Dievu įveiksime bet kokią problemą, net jeigu ji ir būtų tokia didelė kaip milžinas Galijotas. Tegu mūsų bus tik saujelė, žengsime drąsiai tada, nes skaičius ne ginklai, tik pergalės lemia, o viešpaties dvasios jėga. Jei liko tik du, nebijokit broleliai, bet ženkite drąsiai tada. Skaičius ne ginklai, juk pergalės lemia, o viešpaties dvasios jėga. Ties du trys, žengiame drąsiai, per lietų, per sniegą fugas. Ties du trys, kovojame drąsiai, nes viešpats už mus visada. Ties du trys, žengiame drąsiai, per lietų, per sniegą fugas. Vienas, du, trys, kovojame drąsiai, nes viešpats už mus visada. Jei vienas aš liksiu, drąsos neprarasiu, bet žengsiu aš drąsiai tada. Nes skaičius ne ginklai, juk pergalės lemia, o viešpaties dvasios jėga. Vienas, du, trys, žengiame drąsiai, per lietų, per sniegą pūgas. Vienas, du, trys, kovojame drąsiai, nes viešpats už mus visada. Vienas, du, trys, žengiame drąsiai, per lietų, per sniegą pūgas. Vienas, du, trys, kovojame drąsiai, nes viešpats už mus visada. Nes viešpats už mus visada. Nes viešpats už mus visada. Radijo laida Vakaro žvaigždėlė. Tuk, tuk. Kas ten? Čia gi aš, pasakėlė. A, čia tu. Pačiu laiku. Užeik, pasakėlė. Vladimiras Kapunkinas. Pasaka apie gyvas mintis. Ar jūs žinote, kad debesų kilimais vaikšto nematomas burtininkas? Jis eina debesimis, pasiramščiuodamas savo lazdą. Žinoma, nuo žemės jo nesimato. Bet jeigu atsisėstum ant gervės ar ant kito kokio nors paukščio, tai skrisdamas galėtum jį sutikti. Taigi žingsniuoja sykį burtininkas per debesis pasiremdamas lazda, atsidūsta, šypsosi nuo įvairiausių minčių.
Savo mintis jis kruopščiai sudeda į krepšiuką, o vėliau atsisėda kur nors ant debesies kraštelio ir rūšiuoja jas. Geras mintis į laisvę paleidžia, o tas, kurios jam nepatinka, paverčia gėlėmis ir šypsenomis ir taip pat išleidžia į platų į pasaulį. Burtininkas turėjo ir didesnį maišelį. Tikriausiai jūs pagalvosite, kad jis buvo stebuklingas. Visai ne. Tai buvo paprastas drobinis maišelis, kurį burtininkas nešiojo persimetęs per petį. Bet tai, kas buvo šio maišelio viduje, tai jau tikrai nepaprasti, stebuklingi daikčiukai. Visokie milteliai, džiovintos žolelės, buteliukai, varšteliai, savaržėlės, visų net neišvardysi. Drobinis maišelis laikui bėgant susidėvėjo ir jame atsirado skylutė. Kai burtininkas įkišo ranką į maišelį, norėdamas vėl išsitraukti krepšiuką su savo mintimis, ir kai jis ranka pradėjo maišelyje vartyti stebuklingus daikčiukus, viena maža stebuklinga kibirkštėlė atsirado prie pat skylutės. Ilgai negalvojusi, ji ėmė ir iššoko. Krinta kibirkštėlė ir galvoja, kurgi man nutūpti? Žiūri kaimelis. Kaimelyje šulinys, net išsižiojęs žiūri į dangų. Kibirkštėlė pliumpt tiesiai šulinin. Vanduo suraibuliavo, suburbuliavo, pasirodė rausvas dūmelis ir kibirkštėlė ištirpo šaltame vandenyje. Nuo to laiko šulinio vanduo tapo ne paprastas, o stebuklingas. Burtininkas atrinko savo mintis, atsistojo, atsiduso, krenkštelėjo, pasiėmė lazdą ir nužingsniavo tolyn per debesis, visai nepastebėjęs, kad dingo viena stebuklinga jo kibirkštėlė. Kaimelis. Jame gyvena du broliai – vyresnysis ir jaunesnysis. Kaimelio viduryje šulinys, o jame stebuklingas vanduo. Iš šulinio kyla vos matomas rausvas dūmelis, lyg čia būtų ne vanduo, o ką tik išvirta sriuba. Štai išėjo vandens vyresnysis brolis. Eina, švilpauja, tušti kibirai ant naščių skambčioje. Priejas prie šulinio nuleido kibirą ir ištraukė pilną vandens. Mediniu puodeliu pasisėmė, paragavo. Nepaprastas skonis. Saldus, saldus. Saldesnio nesu gyvenime ragavęs. Ir pasėmęs antrą kibirą saldaus vandenėlio, sugrįžo į namus. Šulinio vandenyje ištirpusi stebuklinga kibirkštėlė pavertė vandenį nepaprastu. Kas išgers šio vandens, to mintys tik strikt ir šoks, ir pavirs tikrais daiktais. Daiktai atgis ir pildysis tai, apie ką pagalvosi. Broliai to nežinojo. Jie atsigėrė ir patenkinti nusivalė šlapius ūsus. Jiems ant barzdų spindėjo maži vandens lašeliukai. Och, geras! Tarė vyresnysis. Šaltas tavo teisybė. Pritarė jaunesnysis. Štai ir visas vyrų pokalbis. Saulė pakilo aukštai, rūpesčių, kaip visada, daug. Reikia kipti į darbą. Na, iš pradžių viskas buvo lyg ir gerai. Pavyzdžiui, jaunesnysis kerta malkas, pavargsta ir pagalvoja apie tai, kaip ilsėsis, kai darbas jau bus atliktas. Pagalvojo, atsisuko paimti malkos, tik staiga mato, krūva sukapotų malkų. Stebisi žmogus, pakaušį pasikaso, į dangų pažiūri. Ir kadagi aš suspėjau šitiek malkų sukapoti? Bet ką čia jau padarysi, darbas atliktas. Arba kitas pavyzdys. Vyresnysis brolis sugalvojo nueiti į riešutyną. Jis pradėjo svajoti, įsivaizduoti, kaip skina didelius prinokusius riešutus. Tik žiū, jau ir bestovys prie lazdyno, gausiai apipilto riešutais. Reikia paminėti, kad iki riešutyno broliai eidavo pėsčiomis ilgiau nei valandą.
Vieną dieną jaunesnysis brolis dėl kažko supyko ant vyresniojo ir piktai pagalvojo. Ach, kad tau lazda per nugarą suduotų. Staiga iš kažkur atsirado lazda ir kad tvojo vyresniajam broliui per nugarą. O, už ką? Tas nustebęs atsisuko, iš skausmo trina nugarą, nieko nesuprasdamas ir visai be pykčio žiūri į savo brolį, kuris iš nuostabos net išsižiojo. Nesupranta, kasgi įvyko. Taip broliai ir išsiskyrė. Nuo to karto jaunesnysis suprato, kad jis turi kažkokią galią. Ką tik pagalvoja, mintys tuoj pat išsipildo. Ir pradėjo didžiuotis. Dėl puikybės jis dar daugiau susipyko su broliu, skriausdavo jį visai be reikalo. Tai lazda sutvoja, tai pagalvoja. Ak, kad tu užkliūtum. Tuoj žiūrėk brolius ir išsitiesi ant žemės. Kad tu peršaltum ir susirgtum. Žiū, vakare brolius jau lovoje mėlynių arbatą geria ir kosti. Reikia pasakyti, kad tą paslaptingą galę turėjo ir vyresnysis brolis. Tačiau jis buvo geraširdis ir geravalis žmogus. Visada galvojo tik geras mintis. Todėl nei iš šio, nei iš to, šalia jaunėlio atsirasdavo nauji auliniai batai, dar viena minkšta pagalvė ar gražūs marškiniai. Na, tokie žali, su baltais taškeliais. Žodžiu, linkėdamas broliui tik gerą, nuo savo gerų minčių jis pasveikdavo. O jaunėlis darėsi vis piktesnis ir piktesnis, kol pagaliau pradėjo blogai jaustis. Pradingo gyvenimo džiaugsmas, niekas jo nebedomino. Jis tinginiavo, linkėdamas broliui piktą. O vyresnysis, pažinodamas jaunėlio būdą, jo gailėdavo. Vienas nudirbdavo visus ūkio darbus. Na, gal ir ne vienas, mintys jam padėdavo, juk jos atgyja ir pildosi, tampa tikrais daiktais. O tuo metu burtininkas, jau toli nuėjęs, vėl atsisėdo ant debesies pailsėti. Atrišo drobinį maišelį ir pradėjo apžiūrinėti savo stebuklingus daikčiukus. Kiekvieną atsargiai išima, nupučia dulkes, padeda į šalį, žiūrinėja, skaičiuoja. Staiga mato, trūksta stebuklingos kibirkštėlės. Burtininkas sunerimo, kad tik kas blogo nenutiktų, jeigu kas nors pasinaudos ją ne pagal paskirtį. Skylę maišelyje jis pastebėjo ir tuoj pat užsiuvo. Kągi, reikia grįžti ir surasti dingusią stebuklingąją kibirkštėlę. Lėtai žengia burtininkas debesimis, pasiramščiuodamas lazda, įdėmiai žvelgia žemin. Nuo jo žvilgsnio niekas negali pasislėpti. Viską jis mato. Priejo prie kaimelio, žvilgt, iš šulinio kyla rausvas dūmelis. Burtininkas iškart suprato, kas bus nutikę. Atsisėdo ant debesies krašto ir ėmė stebėti, kaip gibroliai gyvena. Žiūri, mintys tik bėgioja, lakioja. Jaunėlis iš pykčio net pažaliavęs, vaikšto, savo vietos neranda. O vyresnėlis guli lovoje ir čiaudi. Mat brolis palinkėjo jam susirgti. Burtininkas nusprendė broliams padėti. Iš drobinio maišelio išsėmė krepšiuką, iš to krepšiuko išsėmė mintis, išsidėliojo jas ant delno ir pradėjo ieškoti, kuri iš jų pagelbėtų broliams. Ieškojo, žiūrėjo, visaip jas vartė ir pagaliau surado. Ką tik broliai pagalvos, tegul jų mintis pas juos atgal sugrįžta. Ir dar kartą pakartojo šią mintį kaip burtažodį. Ką tik broliai pagalvos, tegul jų mintis pas juos atgal sugrįžta. Tai ištaręs, burtininkas pradėjo stebėti brolius. Vyresnysis greitai pasveiko, šviesios mintys padėjo jam išgyti. Lyg iš dangaus krito dovanos į jo rankas, meškerė, naujas kirvis, šilta kepurė, stiklainis aviečių uogienės.
Džiaugėsi vyresnėlis ir atsidžiaugti negalėjo. O jaunėliui vienos nelaimės. Tik pagalvoja apie savo brolį. O kad tu įkristum į duobę? Ir šast jau pats išsitiesė duobėje. Jaunesnysis brolis susimasti. Pradėjo vengti piktų minčių. Po truputį atsargiai ėmė galvoti švieses mintis, savo broliui gerą linkėti. Ir taip saldu jam darėsi nuo gerų minčių, taip lengva. Žodžiu, pasikeitė brolių gyvenimas. Burtininkas visą tai pamatęs, patrynė delnais, pasiėmė savo drobinį maišelį, ilgą lazdą, palinkėjo broliams laimės, ir nužingsniavo debesų keliu tolin. O vėjas pasigavo burtininko ištartus žodžius ir išnešiojo juos po visą pasaulį. Ką tik pagalvosi, tegul tavo mintys atgal pas tave sugrįžta. Besėliai. Balti siūlų kamuolėliai. O gal tai ne debesėliai, ne balti siūlų kamuolėliai, gal tai mano šviesios geros mintys. O gal tai ne debesėliai, ne balti siūlų kamuolėliai, gal tai mano šviesios geros mintys. Dangumi plaukia debesėliai, pilki siūlų kamuolėliai. O gal tai ne debesėliai, ne pilki siūlų kamuolėliai, gal tai mano tamsios piktos mintys. O gal tai ne debesėliai, ne pilkiai siūlų kamuolėliai, gal tai mano tamsios piktos mintys. Ir atskridęs vėjas pakuždėjo, ir atskridęs vėjas palinkėjo. Ką tik pagalvosi, pasakysi, palinkėsi, tavo mintys atgal pas tave sugrįš. Ką tik pagalvosi, pasakysi, palinkėsi, tavo mintys atgal pas tave sugrįš. Dangumi plaukia debesėliai, balti siūlų kamuolėliai. O gal tai ne debesėliai, ne balti siūlų kamuolėliai, gal tai mano šviesios geros mintys. O gal tai ne debesėliai, ne balti siūlų kamuolėliai, gal tai mano šviesios geros mintys. Gal tai mano šviesios geros mintys. Gal tai mano šviesios geros mintys. O dabar, vaikai. Namų užduotis. Ei, mėly vaikai, mano radio draugužiai, tuoj pat nedelskite nė minutės. Pasimkite popieriaus lapą, spalvotų pieštukų ir nupieškite pasaką, kurią ką tik girdėjote. Juk taip smagu piešti. Taigi gražiai, gražiai iliustruokite pasaką apie gyvas mintis. Žinokite, kad aš, triušiukas, asmeniškai jums atsiųsiu dovanėlę.
Savo piešinius siūskite adresu Radio laidai Vakaro žvaigždelė, Pylimo gatvė 2010, pašto kodas 01118. Radio laidai Vakaro žvaigždelė, Pylimo gatvė 2010, pašto kodas 01118, Vilnius. Mėly vaikai ir tėveliai, jau greitai pasirodys naujas žurnalo Vakaro žvaigždelė numeris. Šiame žurnale rasite įdomių faktų apie krepšinį ir krepšininkų patarimų. Galėsite atlikti testą ir sužinoti, ar esate optimistai. Sužinosite, kas yra Biblija. Taip pat vaikų laukia įvairios užduotėlės, galvosūkiai, konkursas ir prizai. Žurnaliuko priedas – kompaktinė plokštelė Draugaukime. Joje skamba nauja giesmelė, lopšinė, pasaka ir tikrai istorija iš krištolinio laistytuvo. Taigi jau visai netrukus pasirodys naujas žurnalo Vakaro žvaigždelė numeris. O aš sužinojau, kad nuo šiandien, nuo spalio 1 iki spalio 7 dienos, Vilniuje vyks tarptautinis vaikų filmų festivalis – kino teatruose Skalvija ir Pasaka. Kino festivalis skirtas vaikams nuo 6 iki 16 metų amžiaus. Bus parodyta daugiau nei 30 įvairaus žanro filmų iš viso pasaulio ir visi jie vienai par kitaip kalba tą pačią temą – apie drąsą būti savimi. Taigi spalio 1-7 dienomis Vilniaus kino teatrai Pasaka ir Skalvija priklausys vaikams, nes vyks 6-asis Vilniaus tarptautinis vaikų ir jaunimo kino festivalis. Daugiau informacijos interneto svetainėje www.kidsfestival.lt. O dabar kviečiame pasiklausyti lopšinės Lelija ir vaikelis. Lopšinė skamba žurnalo Vakaro žvaigždelė kompaktinėje plokštelėje. Šiandien su jumis jau atsisveikiname ir dėkojame, kad klausėtės mūsų radio laidelės. Švelnus pūkuotas triušiukas linki jums visuose dalykuose įžvelgti gerą. Iki, mano mėly draugai! Iki kito šeštadienio. Sudie. Ežerų pakrantį pražydo lelija ir niekas nesuprato, kodėl tik viena. Viena lelija supas ant bangų, vėjas ją paglosto žvilgsniu švelniu. Mažas vaikelis išvydo remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Lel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